Žalgiris Normantas, nors žaidžia po 19 minučių. Donatas Sabeckis. Kaip per rungtynės. Prieš Margerį Normantą veržliai iki pat galo žaidė Sabeckis, prameta pirmoji bandymų, pats atsikovoja kamuolį. Margeris Normantas truputėlį įsiutęs dėl tokių Donato Sabeckio sėkmingų veiksmų, netgi šiek tiek jį pastumą. Žinoma, toks pražangos kol kas nevertas epizodas. Tamulis Maldūnui, Maldūnas iš pokrepšio prieš Birutį. Dovis Bičkauskis užsidirba pražangą polime. Teisėjo sprendimas toks. Dar kartą epizodas. Laikė Lorenzo Williamso ranką. Dovis Bičkauskis, toks yra teisėjo sprendimas. Svarbesnės nei Panevėžio Lietkabeliui, kurie vis dar tvirtai stovi turnyro lentelėje. Dabar neišsimeta kamulio šeimininkai. Pražanga paprasta, nors Žygimantas Skučas kitoje aikštelės pusėje labai reikalauja nesportinės. Ketvirtoji pražanga tai yra Dino Pitai. Mindaugai Kupšui rungtynės baigėsi jau anksčiau. Na, Pita, Bičkauskis ir Šikšnius turi po 4 pražangas. Kasgi čia? Niekas nemeta baudų metimų? Penktoji komandinė pražanga.